Rekomenduojama yra atvykti 2 kartus, jeigu yra indikacijų ir dažniau, ir kiekvieno apsilankymo metu yra matuojamas arterinis kraujo spaudimas, vertinamas šlapimo tyrimas, matuojamas ir vertinamas gimdos dugno aukštis ir vaisiaus širdies ritmas nuo 24 nėštumo savaitės. Tai atliekama kiekvieno vizito metu. Vaisiaus ultragarsinis tyrimas tai jau yra antroji patikra ir jis atliekamas ir 18-20 nėštumo savaitę. 24-29 nėštumo savaitę imtinai yra atliekamas gliukozės tolerancijos testas, kitaip sakant, mėginys toms nėščiosioms, kurioms pirmajame nėštumo trečdalyje nėra diagnozuotas nėščiųjų arba cukrinis diabetas. 27 ir 29 savaitę imtinai yra tyriami rezus faktoriaus antikūnai netiesioginio kumso metodų. Jei moters kraujo grupės rezus faktorius yra neigiamas, o vyro rezus faktorius yra teigiamas. Radus antikūnų, pacientė yra siunčiama į perinatologijos centrą. Jei antikūnai nėra rasti, tuomet yra suleidžiamas imunogamoglobulinas.